Taigi, laba diena visiems. Šiandien turime 50 užsiėmimą. Praeitą kartą trumpai pakalbėjome apie Rusiją 17-18 amžiais, konkrečiai didžiąją sumaištį ir Romanovų dinastijos įsitvirtinimą, taip pat vidaus padėtį ir karus 17 amžiaus antroje pusėje. Šį kartą pratęsime pirmiausiai trumpai apie Petrą I ir jo pertvarkymus. 17 amžiaus pabaigoje technikos, karybos ir kultūros atžvilgių Rusija atsiliko nuo vakarų Europos. Rusija neturėjo ne vieno universiteto, labai mažai buvo ir kitų mokyklų, nedaug spausdinama knygų. Pertvarkyti Rusiją ėmėsi caro Aleksejaus sūnus Petras I 1682 1725 metai. 1689 metais jis nušalino regentę savo seserį ir pradėjo valdyti vienas. Petras I, pirmas iš Rusijos valdovų, išvyko į užsienį. Porą metų jis keliavo po vokiečių valstybes, Angliją, Olandiją, domėjosi karo dalykais, laivų statyba, valstybės valdymu, gamtos mokslais, į Rusiją pasikvietė nemažai specialistų. Grįžęs Petras I ėmėsi prievarta keisti senuosius rusų papročius, pertvarkyti šalies valdymą, kariuomenę, švietimą, kurti laivyną. Petras I iš rekrūtų sukūrė nuolatinę kariuomenę, bajorams įvedė privalomą karinę tarnybą, įsteigė nemažai naujų mokyklų, vietoje bojarinų tarybos, įkūrė senatą, kurio visus narius skyrė pats. Buvo sudarytos savotiškos ministerijos, tai yra kolegijos, užsienio reikalų, karo, valstybės pajamų ir išlaidų, teisingumo ir kitos. Visa šalis tapo padalyta į gubernijas, kurias valdė gubernatoriai. Siekiant papildyti iždą, buvo įvestas pagalvės mokestis, kurį privalėjo mokėti visi valstiečiai vyrai. Pagalvės mokestis smarkiai padidino iždo pajamą. 1701 metais jos sudarė 2,5 milijono rublių, o 1724 metais 8,5 milijono rublių. Taip pat buvo panaikintos stačiatikių bažnyčios patriarcho pareigos, bažnyčiai valdyti sukurtas švenčiausias sinodas, pavaldus senatui. Taip stačiatikių bažnyčia tapo visiškai priklausoma nuo valstybės. 1713 metais sostinė iš Maskvos buvo perkelta į naujai įkurtą Peterburgo miestą Nevos žiotis. Petras I taip pat vertė bajorus rengtis europietiškais rūbais, skūstis barzdas, tiesa, bajorai ir pirkliai galėjo jas nešioti, sumokėja nemažą barzdos mokestį. Apie Rusijos virtimą jūrų valstybe ir imperiją. Petras I dėl išėjimo į Juodąją jūrą pradėjo karą su Turkija. 1696 metais rusų kariuomenė paėmė Azovo tvirtovę Dono upės žiotis, kur pradėjo kurti Rusijos karo laivyną. Petras I, kariaudamas prieš Švediją,
kuriai tada priklausė Suomių įlankos pakrantės, Estija ir dalis Latvijos su Rygos miestu, ryžosi Rusijai prakirsti langą į Europą per Baltijos jūrą. 1700 metais prasidėjęs karas tęsėsi iki 1721 metų. Jis buvo pavadintas Didžiuoju Šiaurės karu. Iš pradžių sekėsi švedams. Jų karalius Karolis XII sutriuškino rusus prie Narvos, bet švedai toliau nesiveržė į Rusiją, o įžengė į Lenkijos Lietuvos valstybę, siekdami priversti Augustą II atsisakyti sosto. Tai jiems pavyko, bet per tą laiką Petras I, iš švedų nukariavęs Nevos žiotys ir dalis Suomijos įlankos pakrantės, čia pradėjo statyti tvirtovės ir kurti karo laivyną. Lemiamas mūšis tarp Petro I ir Karolio XII vadovaujamų armijų įvyko prie Poltavos, tai yra kairiakrantėje Ukrainoje. Jis baigėsi rusų pergalė. Karolis XII su kariuomenės likučiais pabėgo į Turkiją. Rusai įsitvirtino prie Baltijos, jų laivynas jūrų mūšiuose nugalėjo švedus. 1721 metais Nyštato taika Švedija atidavė jai priklausiusią Livoniją su Rygos ir Talino uostas, Nevos žiotis ir Karelijos sąsmauką su Vyborgo uostu. Rusija prasiveržė prie Baltijos jūros, buvo pripažinta didžiąja valstybe ir veikliai ėmė dalyvauti Europos politikų. Savo pergalei pažymėti Petras I 1721 metais priėmė imperatoriaus titulą. Rusija tapo imperija. Netrukus, nesulaukęs ne 53 metų amžiaus, Petras I mirė. Tačiau jo pertvarkymai pasiliko patvarūs, nepaisant netvarkos ir rūmų perversmų laikotarpio, kuris tęsiasi lygi 1762 metų. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai papasakokite apie Petrą I ir jo pertvarkymus. Kodėl Petras I ėmėsi pertvarkymų? Iš kur jis gavo idėjų pertvarkymus? Ką pertvarkė? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie Rusijos virtimą jūrų valstybe ir imperiją. Su kuo kariavo Petras I? Kokios to pasekmės? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.